Sveiki, bičiuliai, čia Algirdas iš ateities. Aš esu viešbučio kambarelyje ir bandau sumontuoti šį vlogelį, kurį jūs žiūrite. Tai jeigu jūs jį žiūrite, matyt, man pavyko. Norėjau padaryti tokį trumpą update, paaiškinimą, kodėl tų vlogų taip pradėjo lietai jie eiti, kadangi iš esmės turiu problemą su kompiuteriu. Ieškau kelias dienas, kas man galėtų jį suremontuoti šitame miestelėje, kuriame su šiuo metu lyg tai pavyko tą padaryti, deja, ne iki galo, kadangi problema iš tikrųjų labai mistinė ir nelabai aiški. Šiuo metu aš galiu montuoti tik tai išsardęs kompiuterį. Aš jį turiu fiziškai atsukti visus varžtukus, padaryti tam tikrus veiksmus ir tada galiu montuoti. Tai va, tai nežinau, kiek dar tų vlogelių man pavyks padaryti, nežinau, kiek dar tas kompiuteris sugebės atlaikyti tų kilometrų. Tai bet kuriuo atveju, kai grįšiu, pažadu, kad tikrai pabaigsiu tuos vlogus, jeigu visa medžiaga išgyvens. Ir kągi, noriu pakviesti jūs pasižiūrėti šį vlogelį. Taipogi priminti, kad vis dar galite man pagelbėti keliauti, pervesdami pinigėlį, įsigydami mano kelionės kilometrą. Taip galbūt ir prisidėdami prie šito kompiuterio remonto išlaidų padengimo ir tuo pačiu šitų vlogelių įgyvendinimo. Tai jeigu to dar nepadarėte, nukeliaukite į špikis.lt puslapį ir tenai rasite nuorodą, kaip įsigyti gražų sertifikatą šios kelionės su asmeniškai jums paskirta nuotrauka, prašymu ir netgi mažu špikinu ant spauduku. Tai va, tai ačiū už jūsų gerumą ir dabar galime keliauti atgal į praeitį. Viskas, pajudėjau iš kempingo, šiek tiek užsivėlinau. Apie pusę 11 pajudu kojos medinės. Bet susipažinom su paršiu kučiuku, tai dienos pradžia yra gera. Nesuprantu kodėl, bet šiandien šitas kelias daug labiau intensyviai naudojamas negu vakar. Viskas, palikau pagaliau tą pagrindinį kelią už savęs. Vėl į kažkokius fermų keliukus. Ir štai va kažkoks pusnogis kaubojus vaikšto priekį. Ja, šiandien kažkaip tenai labai intensyvus eismas ir taip nesuprantu, bairio. Tipo vakar važiavau, vienas kitas automobilis pravažiuoja. Šiandien ir mocai, ir mašinos, ir fūros. Bet man atrodo, sekmadienis šiandien, ne pirmadienis. Nu, turistai suprantu sekmadienis, bet vakar buvo šeštadienis. Nu, žodžiu, nesupratau, bairio. Anyway, vėl esu vienas kely. Thank you.
fantastiškai gražus man šitie maži miestukai. Buvau sustojęs vėl kavinukėj, vėl išgėriau Coca-Cola's, suvalgiau kažkokį tai sausage bab. Kad ir kas tai bebūtų, iš esmės tai toks burgeris su dešreliam viduje ir be nieko daugiau. Bet čia buvo skanus, netikėtai skanus. Kai pamačiau, ką gavau, tai buvo... Bet iš tikrųjų tai buvo labai skanus. Tai vat. Nu ir ką aš traukiu tada. Šiuo metu labai rimtai kontempliuoju šitų vlogelių prasme. Nes realiai, jeigu nenorėčiau pasiimti visos technikos, galėčiau keliauti 16 kg lengviau pasikrovęs. Tai ant tokių kalnų tas žiauriai pasijustų. Tai jei jau ką, jūs bent jau įvertinkit mano šitas pastangas. Kad jums būtų įdomiau žiūrėti. O aš beveik nieko nebematau, nes prakaitas akis išplovė. Tai vat, žinokit, kad šitas kančios yra dėl jūsų, jeigu ką, mėlyjei. Jesus. Nu, čia toks jau pagerintas kalniukas. 15%. Eina švilk. Kaurai šlapis vėl. Nu, bet pakilau į šitą. Dar liko ant tokių. Važiuojam. Šiandienos tikslas yra kempingas, kurį man parodė Adele. Iki jo netiek ir daug, apie 12 km. Tik čia toks... Atrodo truputėlį į kalnų trailus papuoliam. Nu, tai panašu, kad pasilinksminsiu. Paskutinius 14 km tiesiog kovoju prieš šitą milžinišką priešpriešinį vėją. Įveikiau paskutinį kalniuką ir kažkur tai neužilgo turi būti mano kempingas. Ir aleliuja, nes nebeturiu daugiau nieko. Palikau save. Riedėdamas turi minti, nes kitaip nejudi į priekį. Į kalną paminti iš viso neišeina. Žodžiu, kiek čia man dar liko. Ta fuck, lėtų, iš kur 3,8 kilo? Sumokėjau 12 svarų ir už tai dar nemokamai gavau Coca-Cola skardinę. Paklausiau, sakiau, ar nėra kokios nors parduotuvėlės netoli. Jis sako, artimiausia tenai miestelėje už 3 mylių. 3 mylios, tai kažkai 5 km. Sako, ko norėtum? Sakau, nu, galvojau, ko nors
gaivinančią. Sako, ai, tai galiu duoti. Va, tai gavau nemokamai. Ai, bendrai pakėlė nuotaiką. Kur čia man geriau įsikurti? Dar turiu vieną dalyką, kurį nušvilpiau iš ano kempingo. Ne, nušvilpiau. Ten buvo tiesiog padėta pasiimti, kam reikės. Tai dabar jį ir suvalgysiu. Nes manau, kad šiandien tikrai nusipelniau. Apelsinų. Kokių apelsinų, dieve mano? Kaip tie vaisiai vadinasi? Ananasai. Ananasų skiltelės. Šiaip gan daug. Nežinau, kaip man seksis juos visus suvalgyti. O kodėl čia lietuviškai parašyti? Ai, čia iš Lidlo pirkti. Galvojau, kad iš Lietuvos atsivežė kažkas, tai čia būtų next level crazy. Net turbūt labiau crazy, negu kad aš atsivežęs krūvą davinių ir batonienų. Nežinau, kaip čia kultūringiau paėmus. Ir dabar suprantu, kodėl jis buvo paliktas. Visiškai neskanus. Kodėl jis nesaldus? Nemoka Lidlas daryti ananasų skiltelių. Na, kur padėti likutį, kaip ir bėdos nebėra. Nes nebeliko. Blema, tai aš šiandien į kalnus vežiausi 600 gramų daugiau. Šiaip daugiau negu 600, nes dar vežuosiu tokį taiktą. Nežinau, kas tai. Pasirodė skaniai. Pasiėmau. Rytoj bus lengviau vežti.